dieną, G3 žiūrovai, bet Save Lietuvos krepšinio lygos kovos tęsiasi ir šiandieną su jumis mes keliaujame į Kėdainius, kur galima sakyti įvyks Nevėžio upės derbis. Čia Nevėžis optimetose rungtynėse laikėsi įkandin. Kauniečiams Nikoličius iš trijų taškų zonos gali, tikrai gali pataikyti, neturi net iš vidutinio nuotolio gana ribotai. Takuoja jis, bet kūnas labai tvirtas, o čia Galaidzakis iš pakrepšio 2 taškai. Atsanko. Čikauskis, Romuo. Kariojamas aktyvus perimetrė ir sutrukdo jis varžovų, dabar situacija įsiskaito tikrai gerai, perdavimai aukščiausio lygio, tačiau pataikyti sekasi sunkiai, dabar tranzicija iš toli, pataikyti ukrainietis, jis žengia pranašumą, agresyvus stepautas iš Maldūno, gera situacijos. Geras situacijos vertinimas iš Galaidzakio, tačiau Maingavičių. Neblogų padėčių dabar jau Lietkabelio žaidėjams. Sebo, puikiai skaito situaciją, mitą Sebo ir... Bandė palikti prie trijų taškų linijos tikrai negalima, čia Zakas bandė pristabdyti Galaidzakį, labai greitai graikas atsidūrė kitoje aikštės pusėje ir galiausiai Lietkabeliui pavyksta. Pataikyti į krepšį, čia yra labai didelė problema. Kai neužpuoli ir gintis, nuo greitai puolančio Nevėžį yra sudėtinga, Darylas, duala, 3, jo. Per daug koso buvo šioje. Vieni komandos atakoje, Lipkevičius, pataiko Vytenis Lipkevičius, vėl kelia galvą. Nelabai pastebimas kol kas Kovliaras šiose rungtynėse. Ir čia sustabdytas. Galaidzakis, Kovliaras iš 3 taškų zonos, 3 taškai, Aleksandras Kovliaras ir prie savo krepšio. Kovliaras iš 3 taškų zonos ir Lietkabelis artėja. Tu, manau, sužaisti ir vienas prieš vieną. Vytenis taip, nėra pats greičiausias žaidėjas. Vytenis surastas Gabrielius Maldūnas ir taip. Ieško progų Džirarui, ieško progų kitiems komandos žaidėjams. Nevėžis optibeto, rūkštas prieš vieną aukštesnis. Ramangavičius, bet Lipkevičių pasistumti ne taip ir lengvai. Gerai, čia susirotuoja Lietkabelis. Tačiau Nikoličius pataiko iš taškai. Ir pražanga, bei Džirardo taškai. Paliktas žaisti Bosnijas. Nereikia, čia manau pagalbų tikrai Maldūnai, šokdamas atgal. Novickio stiliumi metą ir pataiko Bosnijas. Štai tokia. Dar vienas sėkmė Gabrielius Maldūnas. Rūkštavičius, gera buvo jo trečiojo kelinio pradžia, ketvirtojo kelinio startą. Metuoja užtvara Maldūnas, geras įkirtimas iš Kovliaro, ar čia jau puikiai dalyjasi kamuolį panevėžiečiai. Na taip, norėtų matyti Lipkevičiumi ketvirtojų numerių. Kovliaras suranda, įsiveržęs jau į baudos aikštelę Vytenį Lipkevičių ir dar vieną. Lipkevičius. Kovliaras, dar kartą iš trijų taškų zonos, Aleksandras Kovliaras. Rūkštavičius, Lipkevičius, Bičkauskis, laisvas, suvaikšto kamuolys iki Dovio ir Dovis Bičkauskis. Ikime, kuriame didžiąją dalį rungtynių laiko priekyje buvo šeimininkai Kozys dar traukė savo kozirį. Na, šį sezoną tas taškų skirtumas teoriškai gali kažką lemti, kadangi nebe 3, o 4 ratai yra žaidžiami, tačiau, na, Nevėžis ir Lietkabelis vargu ar konkuruos dėl tų pačių pozicijų.